Właśnie kiedy? Kiedy na posłatycie okształtowej grupy Siemia Cukanka DKD, no już egzystajmy obradzioz, tyle 10 metów, jest nesprantant. Tai yra simboliška tai, kad mes iš tikrųjų vienas pirmųjų, o gal ir ne, koncertų vyko irgi tvarte, puikiam Utenos rajone kaimelyje Indubagiuose per antisitinojus festivalį, kas atsimenat. Tai yra tokių žmonių! Tai va, sveikinu šitos du jaunuolius, kad jie vis dar nepavarksta ir dar pabirbina gitarom ir būgnais padaužom. O aš džiaugiuosi, kad mane pakvietė šį gabalą sugroti, nes tai buvo mūsų kartu sukurtas gabalas ir jis atspindi visą Amerikos kultūrą. Ir to pačių Turkijos kultūrą. Amerikos turkų. Kukusi balas.